tėve mūsų, kuris esi danguje, teateinie tavo karalystė. Jėzus sako, Dievo niekas niekada nėra matęs. Tik tai viengimis sūnus, Dievas, tėvo prieglobstyje esantis mums jį atskleidė. Jėzus yra amžinai gimstantis tėvo prieglobstyje. O prieš 2000 metų jis, kaip ir mes, gimsta iš moters, iš mergelės Marijos, kad mums atskleistų Dievo veidą, kad mus padarytų Dievo sūnumis ir dukromis, ir kad išmokytų mus bendrauti su Dievu, kaip su mūsų tėvu. Mums turi didelę reikšmę, kad Jėzus visuomet kreipdamasis į Dievą žmonių kalbą vartoja žodį Abba, aramėjų kalboje reiškiantį tėvą. Abba, šitaip mažas vaikas kreipiasi į savo tėtį. Jėzaus laikais jokiam hebrajui nebūtų šovę į galvą Dievą vadinti tėvu. Evangelijos įdeda šį žodį į Jėzaus lūpas 170 kartų. Jono Evangelijoje 109. Jėzaus Dievas nėra grėsmingas dangaus kariuomenių Jahvė. Nėra jis ir didis karalius, užsidaręs savo dangiškos rūmuose. Dievas yra Abba, tėvas, artimas savo vaikams ir turintis motinos širdį. Dievas yra tėvas ir motina visiems sukurtiems pagal jo paveikslą ir panašumą. Iš jo mes gauname būti. Jėzus patyrė per kraštus besiliejančią tėvo meilę savo tiesioginėme santykyje su Dievu, kurį puoselėjo asmeninėje maldoje ir išgyveno tą pačią meilę naujų būdų, daugybė žmonių tarpininkaujant. Pirmiausiai, savo vaikystėje ir jaunystėje džiaugiasi nepakeičiama motinos meilė, visiškai laisva nuo egoizmo. Savo viešajame gyvenime patyrė moterų įtaką ir meilę, ypač iš Marijos Magdalienės. Išskirtinės moters, lydėjusios jį iki pat galo, kurią jis paskyrė būti apaštalų apaštale. Visa tai prasidėjo ir prisidėjo, kad Jėzus taptų žmogumi, gyvenančiu dėl kitų, atviru žmogiškai draugystei. Jis mokėjo dalintis šią meilę su daugeliu esančių šalia ir mokėjo ir tebe moka perteikti kaip niekas kitas šią meilę kiekvienam sutiktajam. Su Jėzumi, pirmagimiu, mes esame to paties tėvo vaikai. Žiūrėkite, kokią meilę apdovanojo mus tėvas. Mes vadinamės Dievo vaikais ir esame. Dievas yra mano tėvas ir motina. Daug labiau nei mano gimdytojai, nes duoda man gyvenimą. Kiekvieną akimirką duoda amžinai gyvenimą. Pavyzdžiui, traukinys Indijoje. Kaip Dievas žiūri mus. Kaip motina žiūri savo kūdikį. Su tokia pat meile ir džiaugsmu, su kuria žvelgia į savo sūnų Jėzų, nes mato mus apviltus juo. Esame sūnus ir dukteris, bet kartais mąstome kaip tarnai, verslininkai ar svetimi. Kas mus išmoko galvoti, jausti, kalbėti, gyventi ir taip toliau. Kaip tikrus Dievo vaikus.
Kas priverčia mus pažinti tiesos dvasę, liūdijančią mūsų viduje, kam ji tai apreiškia mažutėliams. Iš to kyla poreikis radikaliai persikeisti, tapti vaiku Dievo akivaizdoje. Mistikai patiria motinišką Dievo meilę, nes pasineria į jo gelmę. Švento kryžiaus Jonas tai prašo. Kai siela ryštingai atsiverčia, kad tarnautų Dievui, jis paprastai ugdo ją dvasioje, lepindamas ją kaip mylinti motiną mažą vaikelį, kuri jį glaudžia prie krūtinės, maitina gardžiu pienu, minkštais saldžiais gardėsiais, nešioja ant rankų ir myluoja. Tačiau jam augant, jau jo taip nebelepina ir slepia švelnią meilę. Patepa karčiu alavijų, savo saldžią krūtį paleidžia jį nuo rankų, kad pats vaikščiotų. Mylinti Dievo malonės motina taip pat elgiasi su siela, leidžia jai rasti saldų ir gardų dvasios pieną, be jokio vargo Dievo dalykuose ir didelį pasitenkinimą dvasinėse pratybose, nes čia Dievas jai duoda švelnios savo meilės krūtį, kaip mažam vaikui. Perėjus per tamsiasias naktis į mistinį susivienijimą su Dievu, jo meilės patirtis tampa be galo intensyvi. Dievas apsireiškia sielai šiame vidiniame susivienijime. Su tokiu meilės tikrumu, jog nėra tokios prieraišios motinos, kuri taip švelniai myluotų savo kūdikį. Nei tokios broliškos meilės, nei draugystės, kuri tam prilygtų. Tačiau švelnumas ir meilės tikrovėje, kuriais begalinis tėvas lepina ir išaukština šią nusižeminusią ir jį mylinčią sielą, pasiekia tokias aukštybės, kad o stebuklė verta tikro žavės ir gerėjimuose. Jis iš tikrųjų prisitvirtina prie sielos, kad ją išaukštintų. Lyg jis pats būtų jos tarnas, o ji būtų jo ponia. Ir jis taip nori ją lepina, lyg jis būtų vergas, o ji jo dievas. Dievas čia imasi lepinti ir myluoti taip, kaip motina imasi patarnauti ir lepinti savo vaiką, maitindama jį prie savo krūtinės. Tame sielas pažįsta, kokie teisingi pranašai jo žodžiai, kaip mažyliai būsti nešiojami ant jo rankų, supuojami ant jo kelių. Jėzus moko melstis Tėve mūsų. Ar mokame melstis šią maldą? Dauguma iš mūsų, ypač šiais laikais, esame susitapatinę su protu, su netikruoju aš. Ir nepažįstame savo tikrosios būties, visiems mums bendros žmogiškos būties. Iš to gimsta plėšrus individualizmas, kai žmogaus santykiai yra įsišaknyje jo turimas savivaizdį, į ego, o ne į būti. Jie paviršutiniškai trapus. Geriausia pavyzdį matome šeimoje. Kasdieną vis daugiau išsiskyrusių šeimų, taip pat paauglių, kurie tėvus laiko savo laisvės priešininkais, ar jaunuolių, vengiančių kurti šeimą, kad nepakartotų skaudžios dramos matytos tėvų gyvenime. Ir dar dėl to, kad ego nesugeba pastoviai ir ilgam įsipareigoti. Mūsų būties
ir mūsų meilės šaltinis yra tas pats Dievas, mūsų tėvas. Mes esame, nes Dievas duoda būti nuostabią, nepraeinančią būti. Ir mes mylime, nes Jis mus pirmasis pamilo. Mūsų būtis tai Dievo būties atspindys. Mūsų meilė jo meilės atspindys. Padėkos ir džiaugsmo pilnas atsakas į meilę. Švento kryžiaus Jonas taip sako. Dievo žvilgsnis yra meilė. Juk jeigu jis iš savo didžio gailestingumo nebūtų į mus pažvelgęs ir mus pamilęs pirmasis, jei nebūtų prie mūsų pasilenkęs, jo niekaip nepasiektų mūsų žemą meilę. Mūsų meilė niekada nepasiektų jo, nei artimo. Tik tai tada galime melstis Tėve mūsų, kai suvokiame, kad visi žmonės nepriklausomai nuo rasės ir kultūros esame viena didelė brolių ir seserų šeima. Mano malda yra visos šeimos malda, o ne mano asmeninė. Kaip svarbu matyti Dievą visose esančiose šalia mūsų. Ir kaip svarbu matyti jį tose, kurių gyvenimo ir veikimo būdai mums nepatinka. Kuris esi danguje? Kur yra dangus? Galva sukiosis į visas puses ir jo nematys. Sąmonė žiūri į žmogaus vidų ir jį suranda. Palaiminta iš švenčiausiai trybės Elzbieta sako, nešiojamės dangų savo viduje, nes pats Dievas, kuris pasotina palaimintuosius reginčius jo šviesą, atsiduoda mums per tikėjimą ir paslaptį. Tai jis pats. Aš atradau savo danguje, dangų ir žemėje. Nes dangus yra Dievas, o Dievas yra mano sieloje. Ta diena, kai tai supratau, iš tikrųjų visa nušvito manyje. Norėčiau atskleisti šią paslaptį visiems, kuriuos myliu, kad ir jie visada jungtųsi su Dievu per visus dalykus ir taptų tikrovė. Jie Jėzaus malda, kad visi būtume viena. Yra stebuklų, kuriuos pažiname savo galvoje, bet mūsų širdis jų nesužinojo. Ta diena, kai atsiveria mūsų širdies akys ir pabunda mūsų sąmonė, gyvenimas nušvinta ir radikaliai pasikeičia. Kaip svarbu melstis Tėve mūsų iš širdies, suvokiant, kad mumyse yra dangus ir pats Tėvas, į kurį mes kreipiamės. Palaimintoji Elzbieta taip pat apie savo ką tik pakrikštytąją dukterėčią sako. Jaučiuosi persmelta pagarbos šiai mažai švenčiausios trybės šventyklai. Jos siela, man atrodo, kaip krištolas, kuris spinduliuoja Dievą. Dievas, jei būčiau šalia jos, atsiklaupčiau, pagarbinčiau jį gyvenantį joje. Mane žavi galimybė garbinti švenčiausią trybę šioje sieloje, kuri per krikštą buvo perkeista į jos šventyklą. Kokia visa šita paslaptis? Melskimės, kad ši gėlelė auktų Dievo akivaizdoje ir jis amžinai pasiliktų jos taurėje. Tiesie šventas tavo vardas. Pats Dievas ir Dievo vardas yra šventas. Tai kogi prašome? Ogi, kad Dievo šventumas pasiektų visus kūrinius, kad Dievo šventumas mūsų užlietų. Te šviečia jūsų, tai yra jo,
šviesa žmonių akivaizdoje, kad jis matytų gerus jūsų darbus ir šlovintų jūsų Dievą bei Tėvą danguje. Turėdami prieš akis šį tikslą pridurėme, teateinie tavo karalystė. Tai atsitiko prieš 2000 metų. Jėzus ėmė skelbti Dievo evangeliją, kad atėjo metas ir prisiartino Dievo karalystė. Atsiverkite ir tikėkite evangeliją. Dangaus karalystė nusileido į žemę, Jėzaus Kristaus mylimojo sūnaus asmenyje, naujienoje ir slėpinyje. Ką reiškia teateinie tavo karalystė? Kad turime įsisąmoninti, jog karalystė jau yra mumyse. Pats Jėzus mūsų užtikrina. Juk tokiais žodžiais. Juk Dievo karalystė jau yra tarp jūsų, mėlėjai. Sąmonės pabudimas – tai malonė. Gaunama daug gilesnėme nei protas lygmenyje, nemąstymo karalystėje. Ir kaip tik čia yra dangaus karalystė. Ši nuostabi karalystė turinti begalinę, perkeičiančią galią, neišreiškiama ramybė ir per karštus besiliejantį džiaugsmą jau yra mumise. Tačiau nesisteng to suprasti protu. Tavo protu nutilus galėsi tai pajusti savo tikėjimo apšviestoje sąmonėje. Karalystė prisiartina Kristaus asmenyje ir Kristus gyvena manyje. Negalvok, kad karalystė kažkas atskira nuo tavęs. Tu pats vienybėje su Kristumi esi karalystė. Kai sąmoningai suvokiame šią didžią tiesą, peržengiame siaurą savo rasės ar tautos ratą, savo religijos ribas. Čia jau nebėra nei graiko, nei žydo, nei apipjaustyto, nei neapipjaustyto. Nėra barbaros, kito, vergo, laisvojo, bet visas ir visas yra Kristus. Peržengdami net ir mūsų kūniškosios giminystės išėjai, kas yra mano motina ir broliai. Mano motina ir broliai yra tie, kurie klauso Dievo žodžio bei jį vykdo. Dievo plane kiekvienas esame viena su visais išgelbėtaisiais. Todėl turime globoti ir rūpintis vieni kitais, kaip vienos šeimos nariai, dar daugiau. Esame vieno kūno nariai. Pirmieji krikščionės vedami šventosios dvasios puikiai supranta šią karalystės prasme ir viskuo broliškai dalyjasi. Ir kaip manoma, jie sveikinasi pabučiavimu į lūpas. Osculum, lotyniškai. Kaip įprasta tos pačios šeimos narių tarpe. Karalystė jau yra čia. Bet kaip gemalas, tad rūpinkitės bei rūpinkimės ją. Išeikime iš savo individualizmo. Kai keliaujame tikėjime, atvėrę širdies akis, judame tikrame stebuklų pasaulyje. Turbūt didžiausias iš jų yra tas, kurį mums atskleidžia pats dieviškasis mokytojas. Jei kas mane myli, laikysis mano žodžio. Ir mano tėvas jį mylės. Mes pasijėdėsime ir apsigyvensime. Aš jums tai kalbėjau, kad jumise būtų manas džiaugsmas. Ir kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Per malonės stebuklą esame Dievo buveinė. Jo šventovė pašventis amžinosios dvasios. Argi nežinote, kad jūs esate Dievo šventikla? Dievo šventikla yra šventa. Ir toje šventykla esate jūs. Dievas jo būties, jo veiklos ir trejybinio gyvenimo pilnatvė gyvena mumyse. Palaimintoji švenčiausios trejybės Elzbieta sako, paverskime savo sielą ramią buveinę,
kurioje amžinai skambėtų meilės ir padėkos giesmė. Išlikime gilioje tyloje, kuri yra Dieve esančio tylos aidas. Po to prisiartinkime prie tyriausios ir skaisčiausios mergelės, kad ji mus įvestų į tą, į kurį pati taip giliai įžengė. Tai būna mūsų gyvenimas nuolatinė bendrystė. Vienas veržimasis prie Dievo. Tuo pat metu Dievas yra mūsų buveinė. Dievas yra mūsų tėvų namai, kuriais dalinamės su visais jo vaikais. Juk mes jame gyvename, judame ir esame. Palaimintoji švenčiausios trejybės Elzbieta sako, Dievas mums jau šiame pasaulyje leidžia patekti į slaptą jo gyvenimą. Tam tikrų būdų pradedame išgyventi savo amžinybę trijų dieviškųjų asmenų draugijoje. Šventasis Paulius sako, jau nesate svetimi, nei svečiai, bet šventųjų bendrapiliečiai ir Dievo namiškiai. Štai kaip aš suprantu, ką reiškia būti Dievo namiškiu. Tai reiškia gyventi jaukiame švenčiausios trybės prieglobstyje, savo vidinėje gelmėje, šioje neįveikiamoje švento susikopimo tvirtovėje. O mano trejete, mano palaiminime, bekraštė vienumą, begalybė, kurioje pasiklystų. Pasinerkite į mane, kad aš pasinerčiau į jūs. Triasmenio Dievo buvimas į mumise per malonę yra viso krikščioniško dvasingumo tikslas, susivienijimas ir perkeitimas į Dievą. Karmelitų dvasingume tai ne tik tikslas, bet ir kelio pradžia. Nuo pat pirmųjų žingsnių orientuojamas į kontempliaciją. Visada einama vidinio įsigilinimo keliu, pagrįstu šią didžią tiesą. Šventasis Dievo buvimas mumise yra stipriausias kvietimas įeiti į savo būties gelmę. Malda yra intimiausia ir tikriausia tuomet, kai melčiamasi gilesnėme nei proto lygmenyje, kai ten pasiliekame tyloje, kad išgirtume tą, kuris turi tiek daug mums pasakyti. Šventoji Teresė, būdama vaikas, pabėgo iš namų ieškoti kankinystės. Vėliau ji rašė. Manote, kad nėra svarbu išsiblaškiusiai sielai suprasti šią tiesą? Jog Dievas yra jos viduje. Ir pamatyti, kad norint kalbėti su savo amžinuoju tėvu ir jo džiaugtis, nebūtina pakilti dangų, nei šaukti balsu, nei reikia sparnų, norint leistis jo ieškoti. Tik pasilikti vienatvę ir žvelgti į jį savo viduje. Šis maldos būdas atneša daug gėrio, nes taip siela sutelkia visas savo galias ir įeina į savo vidų su savo Dievu. Ir ateina dieviškasis mokytojas juos pamokyti bei suteikti ramybės maldą. Greičiau nei bet kuriuo leistų būdu ir bet kuriuo kitu būdu. Kas pajėgia, taip užsidaryti šiame mažyčiame mūsų sielo danguje, kur yra dangaus ir žemės sutvėrėjas, tas daug pažengia per trumpą laiką. Tad suvokime, kad mūsų viduje yra didžiai turtingi rūmai, verti tokio valdovo. Tuose rūmuose yra šis didis karalius, kuris sutiko būti jūsų tėvas. Jis sėdi neįkainojamos vertės soste. Tai yra jūsų širdyje. Mūsų viduje yra vertingesnis dalykas, kurio net sulyginti negalima su tuo,
ką matome išorėje. Nemanykime, kad esame tuščios savo viduje. Švento kryžiaus Jonas taip sako. Svarbu žinoti, kad žodžio Dievo sūnaus su Tėvu šventąja dvasia esmė ir artumas slypi slapčiausiai mūsų sielos gelmėje. Todėl norinčiai jį surasti sielai, verta palikti visus dalykus ir visiškai susitelkus įžengti savo pačios vidų. Todėl šventasis Augustinas sakė, neradau viešpatė tavęs išorėje, nes ne ten tavęs ieškojo, tu esi mano viduje. O siela gražiausia iš visų kūrinių, taip trokštantį žinoti, kur yra tavo mylimasis, kad jį surastum ir susijungtum su juo. Tu pati esi ta buveinė, kurioje jis gyvena, ir slėptuvė, kurioje jis slepiasi. Koks didis džiaugsmas apima sielą, kai jis supranta, kad Dievas niekada iš jos nepasitraukia, net jei ji yra mirtinoje nuodėmėje. Ir tuo labiau, kai ji yra malonės būsenoje, džiugok ir linksminkis savo vidiniame susikaupime su juo, nes turi jį taip arti savęs. Trokšk jo ten, adoruok jį ten. Tačiau vis dar sakai, jeigu jis yra manyje, kodėl jo nerandu ir nejaučiu? Taip yra dėl to, kad jis yra pasislėpęs, o tu nepasislėpi, kad jį surastum ir pajaustum. Tai va, gražioji siela, dabar jau žinai, kad tavo viduje gyvena pasislėpęs tavo trokštamas mylimasis. Rūpinkis būti su juo, gerai pasislėpusi ir savo viduje, jį apkabinusi, bei jausti jį, jo meilės artumą ir buvimą su tavimi. Trys dieviško buvimo tavyje ženklai. Pirmasis – broliškoji meilė. Antras – šventosios dvasios liūdėjimas. Trečia – tikėjimas Jėzumi Kristumi. Trys sąlygos padedančios giliai išgyventi bendruomenę ir Dievo buvimą mumise per bažnyčią ir maldą. Pirmasis – pastovi ir sąmoninga bendrystė su Dievu per komuniją. Tai yra šventosios dvasios malonė. Antra. Giluminis apvalymas ir išsilaisvinimas iš prisišimų, pasyvių naktų būtybė ir būtinybė. Trečia. Atsiverimas ir jautrumas šventajai dvasiai. Karalystės keliai. Tebūnie tavo, o ne mano valia. Tai pagrindinis kelias vedantis į Dievo karalystę. Kai Jėzus, Dievo sūnus, per įsikūnijimą ateina į šį pasaulį, jo laikysena yra ši. Štai ateina vykdyti tavo, o mano Dieve valios. Jaunas žydas, nuo 12 metų buvo įpareigotas laikytis įstatymo, taip pat ir keliauti, kaip piligrimas į Jeruzalę. Jo idealas yra būti įstatymo sūnumi. 12-metis Jėzus teigia, kad jis tėvo sūnus. Jėzus myli ir gerbė įstatymą, tačiau gyvena atsigręžęs veidu ne į įstatymą, bet į tėvą. Tai nesikerta su paklusnumu tėvams. Jėzus iškeliavo su jais ir grįžo į Nazaretą. Jis buvo jiems klusnus. Visa dangaus karalystės pilnatvė yra Jėzuje Kristuje. Šios pilnatvės paslaptį apreiškia pats Jėzus sakydamas. Mano maistas vykdyti tėvo valią, kuris mane siuntė
ir baigti jo darbą. O gyvenimo pabaigoje iš jo dėkingos sielos, kaip meilės giesmė, išsiveržė. Aš tave pašlovinu, Dieve, žemėje atlikdamas darbą, kurį buvai man davęs nuveikti. Kaip svarbu kiekvieną dieną atsiverti Dievui su dėkingumu ir tarti: Dėkui, Tėve, už šią naują dieną, tebūnie tavo valia, o ne mano. Ir maitintis Dievo valia, stengiantis visada gyventi dabartyje, Dievo akivaizdoje, kuri yra amžinajame dabar. Taip pat ir dienai baigiantis galime tarti: Tave pašlovinau, Tėve, dirbdamas šios dienos darbus vienybėje su tavo sūnumi, mano garbinamu mokytoju tavo šlovei. Kiekvienas, kas tik vykdo mano dangiškoje tėvo valią, yra man ir brolis, ir sesuo, ir motina, sako Jėzus. Jei visada ieškome ir ar priimame tėvo valią, išlaisviname iš netvarkingų savo prisirišimų ir vis pilniau tampame vieną su Dievu, tuomet matome, kad Dievo karalystė nėra kažkoks priedėlis, esantis atskirai nuo mūsų. Vykdydami jo valią, mes esame Dievo karalystė, Dievo džiaugsmas, esame Jėzus, jo mylimasis sūnus. Čia slypi gyvenimo pilnatvė. Tikras šventumas yra vienybėje su Dievu. Šventoji Teresė sako: tikrąją vienybę labai lengva pasiekti su Viešpaties pagalba, jei mes stengiamės ją pasiekti ir laikome valią susijusią tik su Tėvo valia. O kaip verta trokšti šios vienybės, laiminga siela, kuri ją pasiekė, nes ji gyvens rami šiame gyvenime, o taip pat ir kitame. Tokia siela aiškiai mato, kad jis geriau žino, ką daro, negu jinai, ko trokšta. Kas yra aukščiausias tobulumas? Žinoma, ne vidiniai džiaugsmai, ekstazės, vizijos, pranašavimai, bet kai mūsų valia yra susitapatinusi ir susitaikiusi su Dievo valia, jog bet ko mūsų supratimu jis nori, ir mes visą savo valią trokštame ir taip pat džiaugsmingai priimame tiek malonius, tiek karčius dalykus, suvokdami, kad to nori Viešpats. Meilė, jei ji tobula, turi tokią jėgą, kad pamirštame savo malonumus vardan to, kad pradžiugintume savo mylimąjį. Visiela susivienyje ir persikeičia su Dievu. Tuomet, kai dvi sielos ir Dievo sutampa į vieną ir nėra nei vienoje iš jų tokio dalyko, kuris atstumtų kitą, tad Dievas daugiau bendrauja su ta siela, kuri yra toliau pažengusi meilėje. O tai yra tas pats, kas turėti valią labiau priderintą prie Dievo, o ta, kurios valia visiškai ją atitinka ir yra į ją panaši, yra visiškai susivienysi ir persikeitusi į Dievos gamtinių, į Dievo valią, į patį Dievą, atgamtiniu būdu. Meilė tiesai, atsižadant paties savęs.
ir savo paties tiesos. Kas išsilaisvina iš ankstesnių programų, visur atranda tiesą, džiaugiasi ją, ją priima ir taip tampa turtingesnis. Šventoji Teresė sako, nuolankumas yra gyventi tiesoje. Nuolankusis suvokęs Dievo didybę ir savo niekumą, stojas į aš esu akivaizdą, suvokiu, kad esu tas, kuris nesu. Tačiau iš begalinio aš esu dosnumo, aš esu viena su juo, esu viena su pačiu Dievu. Tyla yra būtinas kelias, norint eiti į sąmonės karalystę ir į dangaus karalystę. Visa tai yra viena. Egzistuoja tuštumos tyla, kelianti įtampą, blogą savijautą. Žmonės ją bando užpildyti televizijomis, tauškalais ir triukšmais. Bet egzistuoja ir pilnatvės tyla, kur bendravimas tampa gilesnis, dėmesingai įsiklausęs į tokią tylą, pabunda viduje giliai mūsų būtyje esanti rimties ramybės dimensija. Dar egzistuoja teologinė tyla, kupina paties Dievo. Ši būdinga dangaus karalystei. Ir gali būti mistinė tyla, šventosios dvasios vaisius. Mistinė tyla yra dieviškai dinamiška, nes veda į pilniausią perkeitimą į patį Dievą. Šventasis kryžiaus Jonas sako, vieną žodį ištarė tėvas ir tai buvo jo sūnus. Ir šis žodis byloja visuomet amžinojoje tyloje. Ir tyloje jis turi būti išgirstas iš pačios sielos gelmių. Alkstantis šio Dievo žodžio instinktyviai ieško tylos ir vienatvės. Ten yra tikrieji išminčiai, nes šiame žodyje slypi išminties lobiai ir paties Dievo mokslas. Nebili muzika, skambanti vienatvėje, pasotinanti ir meilę, pažadinanti vakarienį. Šitaip patiriamas ir ragaujamas visur esantis Dievo artumas. Šitoje vienatvėje siela pailsi ir atgauna prarastas jėgas. Kai sukurtas, pagal Dievo paveikslą žmogus pasiklysta šioje bekraštėje vienatvėje. Jis atranda save ir tampa dievybės šlovinimo dėkojimo jai himnu. Ir jaučiasi esąs vienybėje su visais žmonėmis. Taip žmogus tampa nuolatiniu užtarėju, kaip Jėzus. Senoji Karmelio regula tvirtina, iš tylos ir vilties semsitės savo jėgą. Tyla yra kaip didžiulis bedugnis vandenynas, be krantų, pilnas ir kupinas Dievo. Viltis mums leidžia nardyti šiame vandenyne, vis toliau nuo proto triukšmo, kad įgytume vienintelį ir aukščiausiai gėrį. Dievas, mūsų tėvas pamilo mus ir maloningai suteikė mums amžinos paguodos ir geros vilties. Tai viltis, kuri jums atidėta danguje. Mūsų didžiojo Dievo bei gelbėtojo Jėzaus Kristaus šlovės apreiškimas. Apie sielą, kuri anksčiau buvo paklydusi, Viešpats sako, dabar ją viliosiu, išvesiu į dykumą ir prašnekinsiu jos širdį.
Ši dykuma yra kiekvieno iš mūsų viduje. Kaip svarbu leistis išvedamiems į ją, toli nuo minčių, troškimų ir jausmų, bei įsiklausyti į vidinį balsą. Palaimintoji Elžbieta rašo vienai draugei, pasaulietei. Prašau už tave ir saugau tave savo sieloje, šalia viešpaties. Šioje mažoje slaptoje šventykloje, kur jį sutinku kiekvieną dienos ir nakties valandą, niekados nesu viena. Mano Kristus yra ten visada, melsdamasis manyje, ir aš melsdamasis su juo. Ir tu, kaip aš, turi įsirengti mažą celę savo sieloje. Ten viešpats, kai susinervinsi, greitai užsidaryk joje ir viską jam patikėk. Iš pradžių tenka pasistengti, kai viskas sukyla mūsų viduje, tačiau pamažu, viešpačiai padedant, įstengiame laimėti. Malda yra poilsis. Tai visiškai nuoširdus prisiartinimas prie to, kurį mylime. Tai buvimas šalia jo, kaip vaikas būna motinos rankose, leidžiant išsiskleisti širdžiai. Jėzus sako, palaiminti turintis vargdienio dvasę, jų yra dangaus karalystė. Vargdienio išmintis veda prie maldos, kurioje vis mažiau žodžių ir vis daugiau tylos, prie vis didesnės vidinės tuštumos, kurioje įsispaudžia dvasios žymės. Kai valios sugebėjimai visiškai nutyla, priimdami savo radikalų skurdumą, jie leidžia giliau žvelgti ir įžengti į šį apgaubiantį Dievo artumą, pilniau atsiduoti jam ir užduočiai, kurią jis mums patikėjo gyvenime. Ko nereikia daryti, anot Šventojo Kryžiaus Jono, gali būti taip, kad Dievas stengsis sielą laikyti toje tylioje rimtyje, o ji atkakliai bandys šūkauti, vaizduoti ir stumtis į priekį, pasitelkusi suvokimą, kaip daro vaikai, kurie motinų nešami ant rankų, spardosi ir šaukia, norėdami eiti patys. Nors šitaip, nei patys eina, nei leidžia eiti motinoms. Šioje rimtyje siela turėtų pastebėti, kad nors ir nesijaučia einanti, nei ką veikianti, ji eina žymiai greičiau, nei žingsniuotų savo kojomis, nes ją Dievas neša ant rankų. Todėl, nors ir keliauja Dievo žingsniais, ji nejaučia kelio. Ir dar priduria, labai gerai darai, o siela, kai jo visada ieškai, pasislėpusio, nes šitaip labai išaukštini Dievą ir labai prie jo priartėjai, nes jį laikai aukštesniu ir gilesniu, nei visa, ką gali pasiekti savo protu ar jausmais. Niekada nesustok mylėti ir mėgaukis tuo, ką suvoki ar jauti apie Dievą. Tačiau mylėk ir mėgaukis tuo, ko apie jį negali suvokti ar pajusti. Taip jo ieškome tikėjime. Nebūk kaip daugybė neišmanėlių, kurie lėtai mąsto apie Dievą. Manydami, kad kai jo nesupranta, nepatiria ar nejaučia, tuomet Dievas būna toliau. Tuo tarpu tiesa yra visai priešinga, nes jis
būna arti. Dvasingas žmogus turi išmokti būti meilingai susitelkęs į Dievą, nurimusiu protu, nors jam tai atrodytų, kad nieko nedaro, nes šitai po truputį ir labai sparčiai į jo sielą įsilies dieviškoji rimtis bei ramybė su įstabiomis Dievo naujienomis, apgaubtomis dieviškąją meilę. Čia kalbama apie neveiklumą, bet apie pasyvų veikimą. Tai reiškia priimti Dievo veikimą savyje, leisti save formuoti ir panaudoti tam. Svarbiausia yra mokėti laukti su tikėjimu, meilė ir atsidavimu, neieškant savajam ego malonių potyrių ir ieškoti Dievo valios, gyventi dabartyje. Jėzaus pavyzdys mums parodo, kad trejus metus Jėzus nepailsdamas skelbė Dievo karalystę, tačiau išmušus lemiamai išganimo valandai Jėzus nugrimsta į gilę tylą. Jėzus tyli, myli ir aukoja pats save Tėvui. Šventoji Eucharistija pratęsia Kristaus išganimo darbą. Mažai kas taip pribloškia šiame didžiame sakramente, kaip tik tyla. Ji gaubinti jau 20 amžių. Jėzus tyli, myli ir aukoja save. Kai meilė yra didelė, jis slepiasi tyloje, nes žodžiai yra pernelyg maži jai išreikšti. Jėzus ir Jėzaus tyla, kaip ir jo meilė, yra užkrečianti. Kai ilgas valandas praleidžiame švenčiausiojo akivaizdoje, jis mus apgaubė savo tyla, aprengė mus savo meilę. Mes tampame ostiją su juo ir kaip jis. Galingiausias užtarimas yra tas, kuris yra atliekamas pasineriant į šventą švenčiausios ostijos tylą, tampant ostiją su juo, kad duotume save kitiems. Kūnas yra artimiausias kelias vedantis į sąmonės ir dangaus karalystę. Bandydamas paaiškinti prisikėlimą, šventasis Paulius rašo: sėjamas gendantis kūnas keliasi negendantis, sėjamas prarastas ir prastas keliasi garbingas, sėjamas silpnas keliasi galingas, sėjamas juslinis kūnas keliasi dvasinis kūnas. Jeigu esame juslinio kūno, tai esame ir dvasinio. Mūsų fizinis, matomas ir apčiuopiamas kūnas yra pernelyg išorinis kiautas, kuriame gyvename žemėje. Ir kaip puikiai pasakė šventasis Petras, jis yra mūsų gyvenimo padangtė. Šis fizinis kūnas yra išorinė mūsų vidinio dvasinio nematomo kūno forma. Jis mums reikalingas tol, kol it piligrimai keliaujame šiame pasaulyje. Bet kai piligrimystė pasibaigs, jį paliksime. Čia kaip persikeltume į naują lygmenį su savo dvasiniu vidiniu, negendančiu ir bei garbe apvilktų kūnų. Mūsų jutimo organai mato tik išorinę padangtę, bet ne tą, kuris joje gyvena. Taip ir protas nepajėgia pažinti gyvenančią padangtį,
Kol žmogus yra susitapatinęs su savo protu, jam neįmanoma pajusti tos nuostabios tikrovės. Protas arba ego, veikdamas per protą, blokuoja sąmonę. Kai vidinė sąmonė yra užblokuojama, kaip atsitinka ir atsitinka daugeliui. Žmogus lengvai susitapatina su fiziniu kūnu ir gyvena nuolat susirūpinęs, ieškodamas naujų potyrių. O jei neberanda malonumą teikiančių pojūčių, gali panirti į liūdesį ir depresiją. Jei jų randa, tai nepaliaujamai bijo, kad juos praras. Ir taip bus visada, kol neatsibus giliojo aš sąmonė. Tai yra mūsų vidinė sąmonė. Nematoma ir nesugriaunama žmogaus sukurta pagal Dievo paveikslą ir panašumą tikrovė. Dvasinis arba vidinis kūnas yra mūsų vidinės sąmonės buveinė. Tai ir gyvojo Dievo buveinė, pašventinta šventosios dvasios. Savo vidinio kūno dėka esame paslaptingai sujungti su Dievu. Turime amžinąjį gyvenimą, paties Dievo gyvenimą. Viešpatie, mane apgaubi iš nugaros ir iš priekio. Turi uždėjęs savąją ranką ant manęs. Esu tavo stebuklingas kūrinys. Mūsų kūnai yra Kristaus kūno nariai. Vidinio kūno dėka patenkame ten, kur yra Kristus. Esame glaudžiai susiję su visais ir su kiekvienu žmogumi, atpirktu Kristaus. Esame sujungti su kiekvienu mūsų planetos kūriniu ir su visa visata. Nesame atskirti individai. Nesame nereikšminga svetimo pasaulio dalis. Įsisąmoninus šią tikrovę, visas mūsų gyvenimas pasikeičia. Suvokiant savo vidinį kūną, jaučiama šita patybė ir pripažįstama vienybė su Dievu ir su visa jo kūrinyje. Kai jau kontempliuosi tikrąjį Dievą, turėsi nemirtingą ir negendantį kūną kartu su siela. Gausi dangaus karalystę ir būsi artimas bendra paveldėtoja su Kristumi. Ir jau nebevergausi troškimams, kančioms. Nes būsi tapęs Dievu, šventoji Polito žodžiai. Dabar norėčiau jums duoti praktinį darbą. Tiek valandų praleidžiame kontempliuodami fizinio, tai yra laikino kūno atvaizdą, veidrodyje. Tai kodėlgi nepaskirti keletą minučių dvasiniam, negendančiam amžinajam kūnui. Kūnui, kuriame mums skirta kartu su visais šventaisiais amžinai regėti Dievo šlovę. Dabar užmerk akis ir įsisąmonink savo fizinį kūną, dalis po dalies, iki galvos. Dievas gyvena ir veikia amžinoje dabartyje. Šią akimirką Dievas kuria kiekvieną tavo fizinio kūno atomą ir kiekvieną organą su begaline meile. Jaus kiekviename savo esybės atome, kuriančiąją Dievo ranką. Ir laimink kūrėją. Fizinis kūnas yra išorinė forma. Tai, kas pasirodo, matosi ir apčiuopiama. Už juos lypi vidinis dvasinis nematomas amžinasis kūnas. Kartais sutelk visą savo dėmesį į vidinį kūną.
Tu esi kūnas, visas energija, visas šviesa. Tai jis tave tiesiogiai sujungia su gelbstinčioju ir pašventinančioju Dievu. Tai gyvoje Dievo šventikla. Stenkis jį pajausti iš vidaus. Stenkis prisiliesti prie jo. Ar jauti jį? Ar jauti, kad Dievo gyvenimas pulsuoja tavo delnuose, rankose, pėdose, krūtinėje? Su kiekvienu iškvėpimu pajusk, kad esi gyvas nemirtingoje Dievo gyvenimu. Pajusk, kad visoje tavo vidinėje esybėje gyvena Dievo dvasia. Pajausk, kad dvasia išlieja tavo viduje Dievo meilę. Ši meilė yra kaip balzamas, kuris tave gaivina, gydo, stiprina, iškelia, sudievina ir tobulina. Įsisąmonink, kad dabar šią akimirką Dievas tave apšviečia tavąją šviesą. Tai yra savo šviesa. Ir pripildo energijos tavo dvasinį kūną. Ilsėkis Viešpatį. Stenkis visada palaikyti ryšį su savo vidiniu kūnu ir visada būsi susijęs su Dievu ir su visa žmonija, su visa visata. Ir taip visi vienas kitą praturtinsite. Kai meilė, šviesa ir dieviškoji dvasios energija teiks gyvybę visai tavo būčiai, tapsi dieviškosios malonės ir gyvybės energetiniu centru ir jas paskleis aplinkui save. Ar įmanomas geresnis užtarimas? Ar įmanomas geresnis Dievo pajautimas? Kai esi kamštyje, kai esi priverstas laukti, pažvelk į savo vidų. Įsisąmonink, koks slėpinys tu esi. Šlovink Dievą, melskis už kitus, artimus bei tolimus asmenis. Atrasi, kad visa yra malonė. Kai kažkas nesiseka, kažko netenki ar turi nemalonumų, skubėk pažvelgti į savo vidų. Tada neprarasi ramybės ir giedrumo. Galėsi geriau sakyti gautą iššūkį, bei jį nugalėti. Tam pakaks vos kelių sekundžių. Bet labai svarbu yra tai, ką padarysi, turi nedelsiant. Jei delsi, galiausiai reaguosi pagal protę jau anksčiau nusistovėjusi scenarijų. Tavo protas yra tik lemputė. Palyginus su dieviškąja saule, spindinčia tavo viduje, leiskis vedamas saulės šviesos, o ne lempos. O ne tik lemputės, mielasis. Namas ant smėlio tai yra proto ir jausmų namas. Ant uolos tų, kurie kasa giliau, kurie ieško Dievo būties esmės. Ryšys su savo vidiniu kūnu suteikia gyvenimui naują gelmę. Tai gydantis šaltinis, sustiprinantis žmogaus imunitetą. Kai labiau susitapatini su savo vidiniu kūnu, nei fiziniu kūnu, tada daugiau gyveni Dievo dabartyje, liaujasi kaupęs laiką savo psichinėje ir fizinio kūno ląstelėje. Šitaip žymiai yra pristabdomas
fizinės senėjimo procesas. Šventasis Tėve, padėk mums įeiti į mūsų vidinę šventyklą, kurioje gyveni. Duok mums savo akis, kad pamatytume save, kaip tu mus matai. Parodyk mums, kas iš tikrųjų mes esame. Vien iš tavo dosnumo. Viešpatie Jėzau, dieviškasis mokytojau, padaryk, kad mano akis matytų tik gėrį ir grožį, kad mano ausis girdėtų tik tiesą ir nuoširdumą, kad iš mano lūpų išėtų tik meilės ir išminties žodžiai, kad mano rankos tik tarnautų, gyrytų ir laimintų, kad mano kojos būtų gėrio ir ramybės pasiuntinės. Tegul mano jausmai išlieka ramus, geri ir laimingi, kad galėčiau padėti kitiems. Tegul mano kūnas išlieka sveikas ir stiprus, kad iki galo įvykdyčiau Dievo planą. Man ir atskleisčiau jo tobulumą visiems žmonėms, mano broliams ir seserims. Amen. Aš esu Kristus. Aš esu, kuris esu tavyje. Ir Kristus yra manyje. Prisikėlimas yra šviesa mano gyvenime. Visame, ką galvosiu, visame, ką sakysiu, visame, ką darysiu ir visur, kur tik eisiu. Kaip pažadinti savo sąmonę ir kaip jinai yra pažadinama. Aš šlovinu tave, Tėve, kad pastebėjai tai nuo išmintingų ir gudriųjų, o apreiškė mažutėliams. Nephios infants yra mažas vaikas, dar neišvystęs proto, jis kalba ne iš galvos, bet iš širdies. Kaip Jėzus ir aš šlovinu Tėvą, nes artėdamas prie 80 metų pradėjau išeidinėti iš išmintingų ir gudriųjų rato. Didžiausią malonę gavau pastaraisiais metais. Prašau Tėvą, kad ją suteiktų daugeliui. Pažadindamas vidinę sąmonę, Dievas leido man įsisąmoninti, kad manyje ir kiekviename vyre bei moteryje yra du aš. Vienas aš, sukurtas Dievo malonės stebuklas, dieviškas meilės stebuklas, visiškai pranokstantis mano protą. Šis aš yra nemirtingas, kaip ir meilė, tiesa bei grožis. Ir aš, sukurtas mano proto maitintas ir metų metais kitiems padedant puoštas mano proto. Tai yra ego. Aišku, kad tik tai, ką sukūrė Dievas, egzistuoja realiai. Tai, ką sukūrė mano protas, ne. Daugiau kaip vaiduoklis, kuris yra laikomas svarbiu, tačiau iš tiesų jis nėra kažkas realaus. Jei jis neišnyksta, anksčiau, tai kiekviename žmoguje jis dingsta mirties akimirką. Žmogus Dievo paveikslas yra slėpinys. Ta, kuris bando pažinti save, pasitelkia savo protą, apgauna ego. Ilgai pabūk tyloje, stengis peržengti savo protą ir įeiti į savo esybės gelmę. Ir melskis, kad garbės Tėvas tau suteiktų išminties ir apriškimo dvasę, bei apšviesų tavo širdis. Širdies akis. Ir tą pamatysi. Tuomet su nuostaba atrasi, kad nesi tas, kas maneis esas. Ir su beribiu dėkingumu atrasi savo tikrąją esybę. Sąmonės pabudimas yra labai ypatinga malonė, kurią Dievas mielai suteikia tiems, kurie myli tiesą labiau nei savo tiesą. Protas gali tvirtinti, kad žinai tiesą ir kad tas, kuris su tavimi nesutinka,
klysta. Tai yra tavo tiesa, iš kurios išsilaisvinsi tik tada, kai pamatysi, kad tiesa yra nepalyginamai didesnė nei tavo protas. Tačiau kaip ir tiesos dvasia, ji gyvena širdyje, kaip tik ten turi jos ieškoti. Visi nešiojamas viduje ego, proto produktą. Jei esu susitapatinęs su savo protu, esu vienas su savo ego. Kai mano sąmonė būdi, žinau, kad aš nesu mano ego, bet šis padarys, ką užsimanęs. Jei nesu budrus, tačiau jau esu jį perpratęs. Ir svarbiausia, žinau, kas aš esu. Dievo sūnus ir dukra. Viena su savo tėvu, su jo mylimu sūnumi Jėzumi Kristumi, su visais jo vaikais šventosios dvasios vienybėje. Išvydus savo tikrojo aš stebuklą, manyje prasideda gili sąmonės transformacija. Kas yra Kristuje, tas yra naujas kūrinys. Ir jo gyvenimas, kaip ir Kristaus, yra nuolatinis užtarimas. Jėzus pradeda skelbti Dievo evangeliją. Atėjo metas ir prisertino Dievo karalystė. Dievas yra arti ir išgelbėjimas jau prie durų. Protas yra įpratęs galvoti, kad didis tikslas turi būti ateityje. Todėl, kai kalbame apie sąmonės pabudimą, jis ir toliau žiūri į ateitį, o sąmonė toliau miega. Taip bus visada, kol nebus suvokta, kad Dievo karalystė jau beldžiasi į duris, čia ir dabar. Sąmonė gali pabusti čia, šią pat akimirką. Tai dalykas, kurio ego negali suvokti, nes grindžia savo tapatybę praeities įvykiais ir ieško savo realizacijos ateityje. Tas, kuris tapatinasi su savo ego, negalės šito pamatyti. Kas atviras dvasiai, gali melstis čia ir dabar už savo ir už kitus žmonės Jėzaus vardu. Ir primindamas begalinius jo nuopelnus, Tėve, neleis mums įpulti į pagundą, tapatinti su savo protu ir gelbėk mus nuo pikto. Žmonių užprogramuoto proto ir įsiskverbęs į savo širdį, dabar atrasi savyje, Dievo karalystė yra viduje. Gali būti, kad šventas tarp ego ir tarp tikrojo aš esaties. Kai kalba eina apie kūno ir dvasios priešybę, aš net neišmanau, ką daras, nes darau ne tai, ko noriu, bet tai, ko nekenčiu. Tada jau nebe aš tai darau, bet manyje gyvenanti nuodėmė. Šventieji, kaip ir visi mirtingieji, irgi tai patyrė, tačiau galimas daiktas jiems atrodė, kad tai dvi tos paties to paties aš pusės. Taip šventoji Teresė save mato tuo pat metu, kaip niekingiausia iš visų sutvėrimų būtybė ir kaip didžiausio dieviškųjų malonių saugotoje vienu metu. Kai išgyvename žiaurią traumą, ego nėra blogas. Ego tiesiog neegzistuoja. Norint išsivaduoti iš jo įtakos, pirmiausia reikia atpažinti, kad jis nėra realus. Visi tai pamatysime savo mirties akimirką ir liksime laisvi nuo jo įtakos. Laimingi, kurie tą iš tikrųjų pamato anksčiau. Jiems mirtis neegzistuoja. Kaip kai kurie narkomanai
pradeda gyti, pasiekia dugną. Taip ir kai kurie žmonės peržengia protą, patyrę žiaurią traumą ar labai gilų kentėjimą. Patirtis atrunka akimirką, tačiau atveria prieš jų akis neįtikimai gražią galimybę išsivaduoti iš proto valdžios ir džiaugtis šlovinga dievų vaikų laisvė. Įdomu stebėti, kaip reaguoja žmonės į tragiškas savo gyvenimo netektis. Labai mylimo asmens mirtį, savo socialinės padėties ar gero vardo netekimą, nepagydama ar ilgą ligą. Kai kurie žmonės prisipildo pagiežos ir kartėlio. Jie gyvena kupini įniršio ir savigailos, kurie toliau griaus jų sveikatą. Jų ego iki šiol prisirišę prie šių išnykstančių gėrybių, persirengė naują tapatybę, korumpuotos visuomenės ar laikymo aukos. Pagieža sukietina ego kiautą ir jis ima atstumti bet kokią pagalbą. Kitose žmonėse ta pati netektis pažadina sąmonę. Pirmajam mauduliui praėjus, jie randa ramybę, giedrumą, stiprybę ir džiaugsmą, kurių iki tol nepažinojo. Kaip tai paaiškinama, praradę dalykus buvo daugiau ar mažiau susitapatinę ir greičiausiai dėl to, kad kiti už juos meldėsi. Šie žmonės atrado, kas jų gyvenime yra tikra ir kas ne. Taip jie išsilaisvina iš klaidingų savęs įvaizdžių, sukurtų mūsų proto ir paviršutiniškų ego padiktuotų tikslų. Ir atrado savo tikrąją aš stebuklą. Dievo malonės padedami jie įžengia į gilios ramybės ir paslaptingo džiugesio būseną. Tai suvokimas, kad įžengta į Dievo karalystę. Savęs matymas Dievo akimis. Nes Dievo karalystė nėra valgys ar gėrimas, bet teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojoje dvasioje. Kai kada, retai, sąmonė pabunda, susidūrus su kraštutiniu staigiu kentėjimu. Žmogus peržengia laiko ir proto ribas, tarsi pakimba bent kurį laiką ir jo sąmonė tampa labai budri. Pavyzdžiui, viena mergina pateko į baisę eismo nelaimę. Ji pasijuto esanti už proto ribų, tik trumpam, bet ši patirtis giliai pažymėjo jos gyvenimą. Šiandien ji viena iš žmonių labiausiai išsilaisvinusių iš mąstymo programų bei iš ankstinių nuostatų. Charizminio atnaujinimo grupėse įprastas dalykas yra poilsis dvasioje, kurio metu asmuo trumpam patiria kūno nualpimą. Kai kuriais atvejais, kiek žinau, taip pat pakimba ir protas, o tai lydi labai gilus suvokimas, kuris gali išlaisvinti ir išlikti valandų valandas, kūno alpulį praėjus. Dievas bendrauja su Eliju, ne per viesulą ir ne per žemės drebėjimą, bet per švelną dvelksmą. Dažniausiai pabudimas yra laipsninis procesas, daugiau ar mažiau greitas ir gilus, priklausomai nuo malonės gavėjo bendradarbiavimo su Dievo dvasia. Ši malonė paprastai neateina su perkūnais ir žaibais, nei giesmių ir šlovinimų festivalio, didžiojo išorinio džiugavimo šurmulyje. Ji paprastai ateina ilgoje šventoje tyloje, giliai susikaupus savo viduje. Kai žmogus pasimėgauja pirmosiomis gilios sąmonės būsenos prošvaistėmis, jis suvokia, kad jo protas retai būna dabartyje. Ši išvada
jau pati savaime yra malonė, skatinanti jį nukreipti sąmonę į dabartį. Ir jei ištveria kas kart, sugebės ją išlaikyti ilgiau. Sąmonė ir nesąmoningumas keičia vienas kitą, kol galiausiai pradeda imti viršų sąmonę. Šiai bundant, žmogus vis giliau žvelgia į šlovingą dievų vaikų laisvę, mato tiesą ir grožį, visame kame atranda dievo valią visose aplinkybėse. Yra teologija gimusi iš išskirtinio proto. Ji gali labai patraukliai paaiškinti tūkstančių dievo pasaulio dalykų. Pavojus slypi tame, kad skaitytojas pasimeta tarp šių tūkstančių nuostabių dalykų ir neteina iki dievo. Jis negali gėduoti su šventuoju kryžiaus Jonu. Gėlių neskinsiu, žvėrių nepabijosiu. Praeisiu pro tvirtovės ir pro sienas. Teologija, vedant į dievą, gimsta iš dievo dvasios, iš mistinės patirties. Laimei, jos yra gausu mūsų dienomis. Dar yra antropologija, savęs pažinimas. Gimstantis iš proto ir galintis padaryti žmogų labiau egocentrišką. Ir egzistuoja savęs pažinimas, kuris gimsta iš sąmoningumo ir padaro žmogų laisvesnį nuo ego. Ir labiau teocentrišką. Tai savęs pažinimas, kurį vertina mistikai. Gražų Kristaus pamokymą perteikia Evangelija pagal šventąjį Tomą. Kas pažįsta visus dalykus ir nepažįsta savęs paties, nieko nepažįsta. Šventojo Augustino posakį noverime, noverimte, galima versti ir taip. Viešpatie, o kad pažinčiau save tam, kad pažinčiau tave. Ir kaip? Viešpatie. O kad pažinčiau tave tam, kad pažinčiau pats save. Įžengdami į savo pačių gelmes, susitinkame su Dievu. Įžengdami į Dievo gelmes, atrandame savo tikrą tapatybę bei didybę. Kai sąmonė yra pabudusi ir garbės Tėvas suteikia išminties ir apriškimo dvasę ir apšviečia širdies akis, žmogus mato tuo pat metu, esu kuris nesu, ir esu vienas su tuo, kuris yra. Galiu iš tiesų tarti, aš esu amžinasis gyvenimas, tai yra Kristus manyje. Šventoji Teresė kupina šios išminties dvasios rašo. Šitą savęs pažinimo reikalo niekuomet nereikėtų palikti. Ir nėra siela šiame kelyje tokios didelės, kad neturėtų daug kartų vėl tapti kaip vaikas ir žysti. Šitas savęs pažinimas yra duona, su kuria visi gardumynai turėtų būti valgomi šiame maldos kelyje. Ir be šios duonos jie negalėtų pasimaitinti. Laikau didesnę viešpaties malonę vieną dieną nuolankaus savęs pažinimo, nors tai mums būtų atsieję daugybės sielvartų ir vargų, nei daug maldos dienų. O mano viešpatie, kokią jėgą turi su jumis vienas iš gelmių išsiveržęs atodusis? Žmogus pats negali padaryti taip, kad sąmonė pabustų, bet gali pasiruošti tam, kad tai vyktų. Šventoji dvasė ne tik sukelia šį troškimą, mus skatina prašyti šios malonės, bet ir moko jai pasiruošti. Taip pat, kaip ir kontempliacijai, ji tyliai pabeldžia į duris ir mums sako, išjung televizorių, venk šių paviršutiniškų pokalbių, nutildyk savo protą ir padaugink gilios tylos akimirkų, atkakliai medituok.
Meditacija vakaruose tradiciškai yra suprantama kaip mąstymas apie tikėjimo tiesas ir gyvenimą tikėjimo šviesoje. Tai prote vykstantis užsiėmimas, nors jame dalyvauja ir širdis. Tačiau jei žmogus apsiriboja šio mąstymo meditacijos tipu, ji greitai ima kliudyti pabusti sąmonėje ir žengti į kontempliacijos kelią. Protas prisiriša prie mąstymo įvaizdžių ir prie laiko laiko. Sąmonė ne kaip ir dvasia. Tik čia įmama nuolatinė malda. Tik čia įmanoma gili bendrystė, komunijo su Dievu. Šiandien, taikydamasi prie biblinio dvasingumo, Marija svarstė, tai yra meditavo savo širdyje. Meditacija kraustusi į kitą būstą, iš proto į sąmonę. Meditacijos metu mūsų žmogiškoji dvasia susijungia su dieviškoji dvasia ir jos švelnaus dvelksmo veikiama įžengia į nemąstymo karalystę, kur yra Dievo karalystė, kur bendraujame su Dievu gilesniuose lygmenyse ir su mūsų artimais ir su visa kūrinyje. Ten dieviškoji dvasia vykdo džiaugsmingą užduotį vienyti ir daryti dieviškesnę žmogaus esybę. Tai visuomet buvo būdinga karmelitų dvasingumui. Šventasis Kryžiaus Jonas kreipėsi į pašauktuosius kontempliacijai ir sako, šitiems turi būti pasakyta, kad išmoktų būti su meile, sukopę dėmesį ir atidus į Dievą. Tokia ir rimtyje. Čia galios ilsi įsigaudamos tai, kad Dievas juose veikia. Jei anksčiau sielai buvo duodama medžiaga meditavimui, šioje būsenoje jokių būdų nereikia jos versti medituoti, nei praktikuoti aktus, nes taip būtų sukliudyta pagrindiniam veikėjui, tai yra Dievui, kuris slapta ir tyliai po truputį vis lieja į sielą išmintį ir meilingą pažinimą. Šitaip siela turi būti sukaupusi meilingą dėmesį ir vien į Dievą, neatlikdama ypatingų aktų, tam, kad priimtų šį meilingą pažinimą. Sieloje turi būti labai apnaikintos prigimtiniai veiksniai. Ji turi būti dyka, neveikli ir rami, kaip pats Dievas. Truputėlis to, ką nuveikia Dievas sieloje, šiame šventame neveiklume ir vienatvėje yra neapsakomai gera. Ir kartais jis būna daug daugiau negu siela ar jos globėjas, tai yra nuodėmklausys, gali galvoti. Ir nors tuo metu to nematyti, tai nušvis laiko ateis. Gėrybės, kurias šitili kontempliacija palieka sieloje, yra slapčiausiai šventosios dvasios patepimai, kurie ją pripildo turtų ir dovanų, dvasinių gėrybių. Šventosios dvasios patepimai, kadangi tai daro pats Dievas, tai tą daro ne mažesniu mastu, nei Dievui dera daryti. Tačiau joms gali sutrukdyti mažiausias proto ar valios aktas atliekamas pačios sielos. Šventoji Teresė sako, neprašau dabar jūsų, kad galvotumėte apie jį, nei kad darytumėte didžias ir išmintingas pastabas, pasitelkusios savo protą viso labo, jūs prašau, kad į jį žiūrėtumėte. Nes kas jums trukdo atgręžti sielos akis, nors akimirkai, jei daugiau negalite iš šį viešpatį
O jis niekada nenugrėžė akių nuo jūsų. Jis tik laukia, kad į jį pažvelgtumėte. Toliau šventoji Teresė rašo. Ši malda vadinasi susikaupimo malda. Nes sukaupė sielą visas galias ir įžengė į save su savo įdėvu. Ir ateina jos dieviškasis mokytojas, jos mokyti. Ir jai duoti tylos maldą. Tai yra įlietąją kontempliaciją. Greičiau nei bet kurio kitų būdų. Tos, kurios šitai pajėgia užsidaryti šiame mažame savo sielų danguje, kur yra tas, kuris padarė dangų ir žemę, eina puikiu keliu ir tikrai prieis atsigerti vandens iš šaltinio, nes nueina daug per trumpą laiką. Kas eina šiuo keliu, beveik visą laiką melzamasis, būna užsimerkęs ir tai pagirtinas įprotis. Supraskite, kad tai nėra atgamtinis dalykas, nes ir mes pačios galime tai padaryti su Dievo pagalba, o be jo nieko negalime padaryti. Te viešpat to išmoko tas, kurios nemokate, o apie save jums prisipažinsiu, kad nežinojau, ką reiškia melstis, jaučiant pasitenkinimą, kol viešpats manęs neišmokė šio būdo ir jame rado tiek naudos. Žiūrėkite į laukų lelijas, sako Jėzus. Kai sustoja išvelgdamas į lauko gėlytės, paprasčiausiai kontempliuoja ir žaviesi jų grožio. Ir gėlės netrunka virsti Dievo karalystės pasiuntinėmis. Tavo sąmonė pabunda. Pajunti prisilietęs prie paslapties ir gėlytės tampa langu, per kurį kontempliuoja nesuprantamą grožį bei didybę. Dievo sudėta į tavo vidų. Jei Dievas taip aprengė lauko žolyną, ar nepadarys dar daugiau dėl jūsų? Grožis, kurio mūsų dangiškasis Dievas apvilko žmonės, pranoksta žmogaus į protą. Įženki savo vidų ir įsisąmonink tai. Kai tyloje stebi saulėlydį ar žvaigždėtą dangų, jų grožio ir didybės akivaizdoje protas sustoja, pakimba. Negalvoji, nemastai, tačiau esi visiškai čia ir dabar. Ir atsiveria durys į kitą tikrovę, nepalyginamai gražesnė ir didingesnė. Koks neapriepiamas būna džiaugsmas, kai suvoki didį Dievo meilės stebuklą, slypinti šioje scenoje. Jei to nesuvoki, vadinasi tavo protas kelia per daug triukšmo. Mergelė Marija, mano motina, išmokyk mane meditoti kaip tu širdies glumoje. Šventoji dvasia, ateik ir vesk mane už mano proto ir vaizduotės ribų, į mano esybės gelmę, į mano meditaciją šventovę, o dieviško išmintyje, įeik į mano šventovę ir vesk mano sielą aukštyn. Kontempliuoti Dievo trybinę ir šventą slėpinę. Tegu tau esant manyje, mano kuklus artumas pažadina meilę ir džiaugsmą daugelyje širdžių. Tegu man ir mano broliams užtariant tavo malonę ir gelbėjimas pasiekia visas būtybės. Ir taip pat, mėlyje, norėčiau jūsų visų labai paprašyti prenumeruoti šį kanalą. Ir tokiu būdu palaikyti bei auginti mūsų visų auditoriją ir bendruomenę. Kiek mačiau, 90% žmonių vis dar stebi, bet neprenumeruoja. Tad prenumeruokite mūsų kanalą ir tapkite visos mūsų didelės bendruomenės nariu. Dėkui Jums.